Nu tai ką, sveiki visi, čia aš esu Lukošius, šiandien mes žiūrėsim teliką, galim pažiūrėti apie orus. Ir kaip suprantu, jie sako, kad šiandien labai yra vėjuota, tornadai bus. Ir vat kodėl aš apsitvėriau langus lentom. Tai kodėlgi ne, nueit šiandien padaryti misiją, kur bus. Nu, per tokius orus nelabai gražius. Ir kai aš čia atsiradau ir misijoj ir... O, čia tornadas yra! Jisai visą mašiną bando paimti. Eik tu savo, čia nėra gerai. Jisai tuoj paims visą mašiną, jisai eina link manęs. O ne, aš bėgu į šitą vagoną. Aš bėgu čia, pasislėpsiu čia. Ne. Jisai dar čia atsiranda, aš negaliu paimti. Čia atsiranda jisai. Gerai, pasižiūrėjau, ką reikia mums padaryti. Mums reikia paimti statinės, kaip supratau. Ir... Ką reikia šitom statinę padaryti? Ai, man reikia jas nunešti va štai vat į šitą plotą. Tai nuo ko galim pradėti? Man rodos, nuo va štai šitą vat naktinio klubo, va ten vat yra šitą vat dėžė. Ir mane paėmė tornadas! Bando į viršų išnešti. Ne. Bėgu. Jas nepaėmė manęs. Ok, bėgam. O ne, jis čia... Aš įsisiu į mašiną. Man rodos mašinos negali paimti. Jo. Nu ką, nieko man nepadarysi. Važiuojam, kiaurai. Varom. O. Saugus. O, čia kažką atsidrėkiau. Kodėl aš negaliu susistabdyti normaliai? Daryk durys. Ai, aš... Stoju durys, pala. O, gerai. Darom durys. O, įbėgom į vidų, gerai. Vat štai, vat šitą statinę, jo. Gerai, paimam ją ir nešam. Užstrigau, o, jėtus. Bėgam. Jinai gana sunkiai tikrai šitą statinę. Šitą statinę gana sunkiai. Greičiau. Ne. Tornadas mus nuneš. Ne. Davai, į namą bandau įeiti. Nagi. O, statinė į vidų. O, neįsideda į vidų. Ola. Šitas augalas man baisiai trukdo. Gerai. Dedam. O, nešam. Bum. Gerai. Bum. Ir... Oro va štai vat. Va čia nešam. Juk šiek mat nepralendim. O, bum. Gerai. Nešam. Ir kur ta vieta? Va ten vat. Bėg. Bėgam. Bet tų statinę negaliu mest. Gerai. Gerai, pirmą padarėm. Gerai, bėgam, čia pasislėpiam. Kiek dar liko? Šitą namą reikėjo. Tai dar liko... Visi 5, okei. O, ne. Ne, mane paėmė tornadas. O ne. Tai mane taip aukštai kelia. O ne. Jis ant pačio stogo mane užmetė. Eik tu sau. Bėgu nuo jo, bėgu. O ne. Nenumirsiu. Nenumiriau, okei. Bėgam čia. Aš gal geriau kiaurai stogą praeisiu. O! Ne! Jisai paims mane! Ne! O, kažką dar pavogiau. Už 42 pinigų. Ok, nice. Tornado nebėra. Aš bėgsiu gal pro namo vidų. Pro namo vidų tikrai labiau apsimoka. Grenamas kiaurai. Apačia. Va dar apačiom. O, košės sproginėja. Ai, čia jau viskas, dugnas yra. Kai pralaužiam čia viską. O, gerai, bėgam į šitą namą. Bėgam. Nagi. O, čia tornadas. O, ne, okei. Aš esu namuose.
Okei, einam, nežinau kur, pala, kur čia būtent yra tas daiktas, čia yra, man rodos, jo antram aukšte. Ir einam čia viršun laiptais, čia visai modernu viskas, nemeluosiu. Moderniai. O, va, matau tą daiktą. Matau jį, okei, atidarom duris. Pala, pragriaunam. Žiūrėt, aš gal prašausiu su šoku. O, su šoku gal. Su šok! Na, neištariu šito ginklo pavadinimo. Kur tu ten krenti? Tik čia. O, neateina jisai. Ateik. O, gerai. Nešam jį, nešam. O, į viršų. Kad neužstriktų. Oi, pala, aš į sieną bandžiau kiaurai praeiti. Okei, einam. O, jetus, koks tu storas, nepralendi. Okei. Einam. Nešam. Čia nešam, nagi. O. Nu. Okei, čia skylys. Numetam. Gerai. Dabar man reikia įsiaiškinti, o kaip aš bėgsiu, nes čia tornadas yra. Tai aš gal eisiu pro čia langą, bėgsiu ir gal pabandysiu pro va šitas duris jo prabėgti. Tuomet bandysim kiaurai sienas praeiti čia visur ir čia numesti, jo. Toks planas bus. Statinė ten, okei. Einam. Kiaurai, negaliu pradaužti stiklo su šitą statinę. Okei. Bum, gerai, bėg. O ne, tornadas ateina pas mus ir greičiau. Ir metu dėžę, pragriaunu. Bėgu, o ne! Jis ateina! Ne, bėg pas jį! Ne, traukia mane! Gerai, jo nebėra. Ateik čia, ateik. O, gerai. Aš čia esu saugus. Okei, aš gal kiaurai sieną tiesiog eisiu viską kiaurai. Palauk. Čia aš esu, man rodos, pirmam aukšte, jo. What? O tai kodėl čia laiptai? Ai. Čia tiesiog aš biškai aukščiau esu. Jep, aš tiesiog bambukas esu. Gerai. Nepratelpa ta skrinė niekur. Va. Gerai. O ne, čia tornadas! Žinot ką? O ne. Parodos, pabandysiu speedrunint ir prabėgti pro lauką. Bandyti prabėgti. Nes tornadas apsiramino dabar va ką tik. Ir, o ne, jisai vėl atsirado. Tik kai jisai pranyks, tuomet galėsim bėgti. Arba nors galim dabar. Šiaip jo, jisai kitoj namo pusėje yra, tai galim gal ir suspėti. Pala, bandom. Bėgam. Turim suspėti. Ir... Bam, yes! Gerai, jisai... Čia yra tornadas, kur mums dar reikia? Mums reikia čia nuvažiuoti, iš ten dar paimt. Oi, čia bus ką veikti, čia bus... Ką čia veikia? Šitą mašiniuką gal paimsiu jo. Galim bandyti su ją pravažiuoti. Okei, važiuojam. O, gerai. Varom. O, čia tornadas. Kiaurai pabandom pravažiuoti. O! Ne, jisai įsiurbė mus. Įsiurbė mus. Paėmė mus, pagavo. O, viskas. Ne, dar jisai mus turi. Viskas jo nėra. Okei, leidžiam žemyn liftą. Ne liftą, nežinau, kas čia per daiktas yra, bet jo, leidžiam į žemyną. Gerai, dar tornadas čia kažkur. Man nepatinka tornadai nuo šiol žiauriai. Okei, nu. Paskubam, aš noriu kuo greičiau ten įvažiuoti tą tiltą. Aš jausiuos, man rodos, tikrai daug saugesnis. Šitas tiltas žiauriai niekur neskuba leistis. Gerai, galim važiuoti ir atsargiai. O ne! Reikia gal ne per greit važiuoti. Okei,
Varom. Varom. Ok, pristabdom. Stabdykis! O, gerai. Ir čia tornadas, o ne. Važiuok. Gerai. Aš čia mašinoj, kur yra, va ten, va viduje, ne? Tai gerai, tai galim išlipti, pradaužti, čia viską ir bėgti į vidų. Ok, jisai čia yra šitas daiktas. Ok, gerai. Jisai čia pas mane rankose, dabar reikia sugalvoti, kaip jį pravarysim. Eik tu savo, čia bus blogai. Man rodos, čia man niekaip nepavyks. Ta prasme, kaip aš ten kiaurai galiu tai vat pravažiuoti. Ir čia visą namą stogą nupūtė. Eik tu savo. Žinot, man rodos, aš gal šitą geriau neimsiu. Aš geriau paimsiu va šitą vat fūrą. Ir galbūt į fūrą man pavyks įmest va tą vat dėžę ir va šitą gal dar degalinį, kur yra. Nežinau, pabandysim. Nes aš tikrai taip nenutemsiu. Paimam va šitą mašiną. O, žiūrėkit, gražus mašinikas visai. Jep, tikrai labai gražus, nemeluosiu. Man šitas mašinikas patinka, tai pabandysiu jo nesudaužyti. Varom. Ok, o ne. O ne! Ok, žinot, atsiemu žodžius apie nesudaužimą. Ok, įsileidžia žemyn. Va, leisk žemyn, aš daplauksiu iki fūriuko. Gerai, daplaukiau. O ne, čia tornadas! Įsėdam fūrą. Tikrai kiaurai fūrą negali jisai prasiurti. Man rodos. To irgi mus pagalbų, kaip sakė. Ok, galim važiuoti, man rodos. Jep. Pala, žinot, aš prieš tai noriu patikrinti, ar aš galėčiau įdėti į va šitą vidų. Ne, niekaip, aš negaliu įdėti į vidų jo. Tai man rodos, aš tik tais tiek jo ir padarysiu. Tiesiog. Čia! Dar čia sproginėja kažkas. Aš va šitą va ten nuvešiu ir viskas, nes man reikia tik 3 paimti. Man tik 3 reikia paimti. Aš daugiau tikrai nebandysiu paimti. Eik sau. O, pagavo, fūrą tempia. Tempia fūrą. O, ne. Važiuok. Gerai, važiuok. Viskas gerai. Važiuojam. Ok, normaliai viskas. Viskas ok. O, važiuok pro čia, o, atsargiai. Kažką atsitrinkėm. Nepametėm dėžės. Pala, kur dėžė? Mes pametėm dėžę? Jūs čia tikriausiai juokauju. Jūs čia tyčiojatės iš manęs. Mes pametėm dėžę. Jinai čia yra. Iš čia. Jinai iš čia atsidūrė ten. Viskas aišku. Tai gerai, su fūriuku grįžtam atgal. Kaip čia kiaurai pralindo. Aš jau įsivaizduoju, tu prasai, tu įsajęs, nes skylė čia yra, tai... Gerai, grįžtam atgal. Pala, aš gal geriau važiuosiu, aš tai taip jo, nes prispersiu, nu aš nepravažiuosiu. Tai bandysim planą, nežinau, kokį daryti, bet bandysim. Aš gal į šitą namą tiesiog įvažiuosiu. Paimsim, man rodos, džipą aš geriau paimsiu, o ne, čia tornadas buvo. Aš džipą šitą paimsiu ir aš jį nuvešiu, o, tornadas. Ne. Ok, viskas normaliai. Aš čia įmesiu tą bačką. Kur ta bačka yra? Ne ten važiavau, ok. Nes, ir dabar valyja daiktais kažkokiais iš dangaus. Gerai, va štai va čia, jo. Bus ta bačka. Pradaužiam duris, galim šiaip gal atidaryti jo. Aš įdėsiu į tą mašiną bačką ir bandysiu pravažiuoti kuo greičiau. Ir bandyti nuvažiuoti iki ten, vat. Čia yra tornadas, atsargiai. Reikia, kad nepavogtų. O, bačka yra. Mulka, jinai čia yra. Tornadas ten ir jinai tuo įskris bačka mūsų.
Ok, važiuojam. Mes galim padaryti, mes tai galim padaryti. Ok, važiuojam čia fūrą. Ok, važiuojam ir... Opa! Gerai, easy. O ne, nu... Ok, aš prisikalbėjau, kad easy žiauriai. Easy. Jo, easy. Turim vėl jį tempt. O tas čia taip ir visada bus. Važiuosim dabar, va. Ir vėl nukris. Man rodos, nežinau. Tu, kur tu čia skraidai, man? Neskrendi niekur. Ok, kur tornadas yra? Jisai kažkur ten, tai gerai. Kol jisai ten yra, mes galim gal pro čia greit pravažiuoti. Kas čia per akmens luitas? Uliu. O ne, čia tornadas yra, pasirodo. Važiuok. Ne. Gerai, pametėm šitą daiktą. Aš jau tuo nebevažiuosiu. Čia tornadas. Lėk į vidų. Pala. Ne. Jisai neįtelpa į vidų. Pala, aš gal... Jisai mašiną paėmė į orą. Ok, nusiramino. Gerai, bėgam. Jisai visą net gali mašiną. Man tas, kuo toliau jisai tuo stipresnis tampa. O ne, čia tornadas. Čia ne, pamečiau bačką. Kita bačką. Iš čia juokauja, kur jinai? Jinai ten yra, gerai. Bačkai vandenį. Au! Tu sau kiek demadžą gavau aš. Bet gerai, kur bačka yra? Ok, ten yra bačka. Bačka pavyks, man rodos. Gerai, paimam bačką viršų tempiam. Bandysim čia uždėti ant viršaus. Jo, gerai. Galim pro tą tiltą gal pranešti, nežinau, pabandom. Svarbiausia, kad koordinatas neatsirastų. Ir jisai ten yra. Jisai gal ten ir tolokai visai, gal ir bus normaliai. Tikėkimės net skris iki mūsų. O ne! Kritau. Aš net nemačiau, kad ten yra. Skylės čia yra. Eik, tu savo, man rodos, man kapėts yra. Pala, turim atsargiai eiti. Atsargiai, nes pasirodo, čia yra skylės. Atsargiai! Nu ir... Nagi, kad tik tais tornado nebūtų. O ne, aš girdžiu. Jis kažkur čia yra. Ok, turim visas 3 bačkas. Dar galim šiaip porą paimti, bet pala, pasižiūrim, kur yra tos 3. Čia 2 yra, kur jūs sakiau, kad tikrai neimsiu ir... O, čia yra! Šitą bačką, čia bus easy. Man rodos. Pala, pabandom šitą paskutinę bačką. Čia tornadas, ne. Bėgam. Aš pasi net nenoriu matyti jo. Ok, čia bėgam. Gerai, easy. Reikia neprisikalbėti kaip aną kartą. Čia tornadas. Aš gal geriau čia kiaurai tiesiog paskutinsiu. Ok, neprasprogdinsiu, o tiksliau prašausiu. Ok, čia yra. Ok, čia. Tempiam tą tiesiog žemyn. Easy. Tam prasme, easy. Lemon squeezy. Kaip ten sakom, nu jo. Supratot, viena žodžio mane ir dabar bėgam. Kol neprisikalbėjau dar daugiau, nes aš dabar, man rodos, tikrai prisikalbėjau, kad čia easy yra. Ok. O ne, ten tornadas! Ne. Mes pabėgsim nuo tavęs. Mes galim, ne bačka. Mes abudu su bačka galim pabėgti nuo jo. Bačka mano draugas geriausias. Tai bačka. Jo. Ir, o ne, atgal. Ten tornadas. Tornadas ten ir... Jeigu jisai ten svaidosi, man rodos per tokį atstumą jisai tikrai nepagaus mūsų. Dabar galime eiti. Jop, galim. Ok, bėgam. Ir, o ne, čia tornadas.
Skrisk mano bačka! Skrisk iki mašinos! Ne, ne į jūrą! Ne į jūrą! Kur bačka? Kur bačka mano? Bačka ten! Bačka! Aš tavęs nepaleisiu. Bačka, eina. O ne! Bėg! Bačka, bėg! Bėg, bačka! Su manim! Mes galim tai! Davai ir... Paskutinė bačka, yes, viskas, varom. Viskas! Woo! Padarėm tai! Ir tornadas ten, žinoma, fonai dar turi būti. Woo! Viskas, padarėm! Tikrai nebuvosi, buvo žiauriai sunki misija. Ir varom namo. O, sveiki, mes grįžom ir what? Dabar yra žiema ir kažką naujo atsirakinom. Ok, čia mašiniukas yra. Žiūrėkit, galim su juo nuvažiuoti. Whoop! Bam. O, biškį damage gavom, bet normaliai bus, normaliai. Ok, privažiuojam čia, ok. Išlipam, pasižiūrėm, kas čia yra viduj. Nieko. Gerai, galime eiti, ką naujo atsirakinam. Kas naujo, įdomu, man labai. Greičiau. O! Pala! Ar čia miniganas? Ai, ne. Čia ne miniganas. Tai panašiai atrodo miniganas. Nemelus. Čia labai panašus į miniganą. Toksai daiktas. Bet okei, ką jis padaro? Tipo, pūsk mašiną. Tipo, kame prikolas, mes buvom su ten tornadu, kas buvo suvėjusi ir gavom kažkokį vėjo dalyką. O! Jisai gali nupušti miniegą visą. Eik, saukai, nice. Man patinka šitas. Man patinka. Tikrai, man rodo, šiandien jau tiek pakaks. Tikrai, tai viso gero ir iki kito karto. Nu, aš negaliu, kaip dievinu šitą mašiną, pasižiūrėkit, kas čia yra gale. Pala, pabandau first person įeiti ir pasižiūrėti, kas gale. Nieko įdomaus. Nu, gerai.